Sveiki visi, mes esame TikTok laivo dirbtuvėse su Jasbart ir Gaudri. Tai va, šiandien turėsime tau iššūkį, makiažą ir įvaizdį rinksiesi pati. Ar sutinki? Taip. Rankinkis ir pradedam. Kurį tonalinį kremą rinkėsi? Gerai. Kremas jau su SPF-u, vasaros karštoms dienoms. Šiek tiek nosį pamaskuoju, kad nuotraukoje mūsų coverį, kadangi būsite čia modelis, ne? Tai reikia, kad atrodytų ta natūraliai, bet ne apkrautai. Kiek ten jūs napčiate draugų turėčiau? Trinkis kontūravimo paletę. Šitą. Gerai. Dažausi akis gal šiek tiek tušą ir eyelinerį, bet nelabai išeina. Supratau. Dar lūp dažiu čia konsilerį. Supratau. Bet ne. Nelabai. Bet tavai leidžia. Jo. Gerai. Biškis Snapchat'o draugų neatsigina mergičką. Mhm. Mato pas save labai natūralus antakiai, tai nori pieštuko ar gėlio? Pieštuko. Gerai. Vat šiek tiek pasireiškino antakių kampučius, nes šiaip labai vešus ir gražus tavo antakiai, tai šiek tiek mūsų vos tik pareiškinti ir reikia. Pado tušo ar mėlyno? Juodo. Juodas. Ir viskas. Ir dabar staigus tau iššūkis, turėsim spalvų derinį. Tai dabar tau reikia visiškai, kas tau šauna pirmiausiai galvą, tą ir turi atsakyti staigiai. Gerai. Kokią šalį renkėsi? Geltoną. Geltoną, gerai. Ne. Brazilija. Brazilija, gerai. Tai dabar antroji dalis bus visiškai kitame video. Nori pakartoti šitą ar viskas gerai? Ne, viskas gerai. Gerai, tai laukite lūpų kombo su braziliška vėliava. Kodėl Brazilija? Nes labai man patinka Brazilija ir nuo atskristi. Ar rekomenduotum kažkam dar atsisėsti į tavo kėdę? Taip, labai fain.